Pirmą kartą apie šią grupuotę Lietuvoje užsiminta prieš keletą metų, tačiau didesnio skambesio jie susilaukė prieš porą mėnesių, kai buvo sulaikyti su tonomis narkotinių medžiagų. Tačiau kas jie tokie ir iš kur atsirado, šiandien į tai pamėginsiu atsakyti. Pirmą kartą džerkinių gaujos pavadinimas žiniasklaidoje nuskambėjo 2020-ais, kai buvo sulaikytas narkobaronas kaunietis Juozas Deltuva. Jis tuomet buvo aprašytas kaip dirbantis su įtakingiausia Kauno organizuoto nusikalstamumo grupuote džerkiniais ir baikerių gauja Bandidos veikiančia Olandijoje. Deltuva per olandų baikerius dideliais kiekiais supirkinėjo ekstazio tabletes, kurias Rusijoje padėdavo parduoti Geraldo Paulausko pravardę Džerka vadovaujama džerkinių gauja. Lietuvos ir kitų Europos šalių teisėsauga viešai paskelbė įvykdžiusi vieną didžiausių tarptautinių operacijų, kurios metu buvo galutinai išardyta tarptautiniu mastu veikusi aukšto pavojingumo džerkinių gauja. Nešti apie šią savaitę įvykusią sėkmingą, tikrai didelės apimties tarptautinės operacijos realizaciją, kurios metu turbūt buvo suduotas galutinis ir stipriausias smūgis tikrai labai aukšto pavojingumo nusikalstamam susivienijimui, kuris savo šaknis kelia iš Kauno pavadinimų džerkiniai. Per visą tyrimo laiką iš viso buvo sulaikyta 19 Lietuvos piliečių, 13 per operacijos kulminaciją, dar 6 sulaikė anksčiau. Buvo atliktos 94 kratos, per kurias policija rado net 13 tonų narkotikų ir iš viso sulaikė apie 50 nusikaltelių iš daugiau nei 11 šalių. Taigi, anksčiau nelabai girdėta gauja staiga paskelbta ne tik didžiausia Kaune, bet ir įtakos turinti užsienyje. Džerkiniai veikia ne tik Europoje, bet ir Pietų Amerikoje bei Australijoje. Pagrindinė šios Kauno gaujos veikla, kaip jau supratote, buvo narkotikų kontrabanda. Nusikalstamas susivienijimas paplitęs per visą žemyną turėjo tikslą psichotropinės medžiagas gabenti po visą Europą ir už jos ribų. Per kratas pareigūnai rado begalės įvairiausių narkotikų, kaladės pinigų, įvairių vertingų daiktų, laikrodžių, papuošalų, aukso ir šusnius ginklų. Daugiausia rasta kokaino, hašišo ir kanapių. Skaičiuojama, kad grupuotė iki juos sulaikant pergabeno daugiau nei 30 tonų narkotikų, kurių vertė juodojoje rinkoje siekia apie 40 milijonų eurų. Buvo išsiaiškinta, kad džerkiniai veikia jau nuo 2014 metų. Nors jų šaknis ir buvo iš Kauno, jų branduolį ir tinklą sudarė ne tik lietuviai, bet ir piliečiai iš Vokietijos ir Čekijos. Jie veikia su narkomafijos sėbrais iš Ispanijos, JAV, Lenkijos, Norvegijos, Prancūzijos ir Slovakijos. Gaujos pavadinimas kilo tikrai ne dėl to, kad jie mėgo džerkį jautieną ar buvo angliškai jerks. Nenaudėliai. Kaip jau galėjote spėti, juos taip vadina dėl narkomafijos vado pravardę Džerka, anksčiau minėto Geraldo Paulausko. Džerkiniai veikė atsargiai, naudojo šifruotas komunikacijos priemonės, bandė per daug neišsiskirti ir nesiafišuoti. Darė viską, kad juos būtų sunkiau susekti, gudriai slėpė pėdsakus arba stengėsi jų nepalikti. Jie tikrai nebuvo kokie nors mėgėjai ar jaunuoliai, gaujos amžiaus vidurkis buvo 45 metai. Pasak tyrėjų, gauja turėjo itin gerai apgalvotas nusikalstamas schemas bei įdirbi. Šiuo metu gaujos lyderiams ir organizatoriams grėsė įkalinimas nuo 10 iki 20 metų, kai kuriems netgi iki gyvos galvos. Kitiems už neteisėtą disponavimą narkotinėmis medžiagomis dideliais kiekiais grėsė įkalinimas nuo 10 iki 15 metų. Gali prisidėti ir bausmės už neteisėtą praturtėjimą.
Manoma, kad anksčiau džerkiniai Kaune veikė agurkinių ir kamolinių gaujų šešėlyje. Kadaise agurkinių gaujos lyderis Saulius Velečka džerkinius vadino klounais. Sakė, kad jie tik vaizduoja erelius, o susitikus bijo į akis pažiūrėti. Tačiau policijai galų gale išardžius kamolinius ir agurkinius, į jų vietą ir atėjo džerkiniai. Jie sukaupė tiek turto, kad jokia iki šiol Lietuvoje veikusi grupuotė nebuvo turėjusi. Teisėsauga mano, kad veikiausiai į džerkinių vietą dabar taikysis ar kursis naujas gaujos. Visgi paklausa narkotinėms medžiagoms Lietuvoje ir Europoje yra labai didelė. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei jums patinka, ką darau, paspauskite mygtuką prenumeruoti. Iki kito karto.